Na ir sveiki visi, sveikinasi vėl šmindė. Žodžiu, dabar bandau kažką padaryti su vidosu, nes ir nežinau kaip, nu žodžiu, hebra. Vienas dalykas, aš dabar norėčiau sužinot, kaip, žodžiu, viską idealiai padaryti, kad nieks nestriktų ir kad nelagintų. Žodžiu, norėjau sužinot, ne, bet to norėjau pasveikinti vieną žmogų, kam reikalas būtų. Tai tą žmogų norėčiau pasveikinti, kuris pasiekė greit 100 subscriberių. Žodžiu, jo nepaminėjau nei vienose video, kai jis pasiekė 100 subscriberių. Tai būtų Famas Gaming, tai žodžiu. Nu, nežinau, hebra, jeigu norit vidosų, žodžiu, galiu padaryti bet kada, bet kur ir kaip, žodžiu. Hebra, tik tai rašom į komentarus, būtų gerai, kad parašytumėt, žodžiu. Tai žodžiu, hebra, jeigu mes surenkam, tarkim, hebra, ten 900 subscriberių, nes kadangi mes turim 800, tai hebra, jeigu mes tiek pat surenkam, žodžiu, padarau video, žodžiu, su PS4 darysiu, man atrodo, nes aš tiesiog aš čia, nes dabar randam važinėjai, nežinau dėl ko. Tai va, hebra, mes bandysim kažką tai tokio padaryti. Nežinau, tai. Tai va. Hebra, nežinau. Tai va, ką aš dabar galvoju padaryti, tai žinokit. Jeigu šis video man gausis, aš žinokit, tikrai įkelsiu šitą video, aš noriu pažiūrėti, kaip bus, kaip kas, aš tiesiog norėjau, tiesiog kažkaip nejaukiai man čia atrodė buvo, tai ta mašina, kol čia jinai krenta, mes galim pakalbėti, vos ten žmogaus, man atrodo, kris, tai kol hebra viskas bus tvarkoj, mes čia tiesiog pasistengsiu video, ko dažniau, kaip kas, pasižiūrėsiu, kaip su PS4, nes pas mane yra problema tam tokia, biški. Nu, su video editinimai tokias problemas pas mane kyla. Aš biški jau pritingėjęs editint pasirodo, mašina nusileido. Tai va, kažko taip slow-mau labai. Ir vakaras atėjo, oh my gosh, traukis bobu. Tai va, hebrytė, aš kai ką sugalvojau. Jeigu mes, žodžiu, 800 subscriberių pasiekėm ir aš iš karto pažiūrėsiu, kaip man su videos, ir, žodžiu, kaip bus, kaip kas, ir, na ką, žodžiu, tai va, hebra, būtinai paspaudžiam laiką, tai ką, su jumis buvo Mindė, žodžiu, ir nepamirštam prenumeruoti mano kanalą, bei Famo Gaming ir Marius Legion, tai būtinai prenumeruojam šios kanalos, tai ką, su jumis buvo Mindė. Visa gera.